Sveiki, su jumis sveikinasi Supuvelis, tiesiai iš savo darbo vietos, štai tai viskas atrodo. Noriu pakviesti visus, kaip Julius, kaip konfliktų kūrėjas, atvaryti į prenumeratas, nes kyla klausimas, apie ką mes kalbam, ponai, apie ką yra šitas profilis, kurį jūs sekat ir dėl kokios priežasties čia atėjot ir žiūrit šitą Supuvelio video. Viskas yra apie konfliktų videkus, tai yra vienintelė priežastis. Galvoju apie jūs, rašydamas, filmuodamas, montuodamas, galvodamas, galvoju apie jūs visada, nuolatos. Šita kūryba yra subalansuota jums. Nededu savo mėgstamų kažkokių personažų, kurie jums galbūt yra neįdomus. Apsistojom ties Daiva, Rolu, įvedė Manytą, kuri irgi, kaip suprantu, yra tikrai daugumai aktuali ir jau rado savo vietelį jūsų širdelėse. Sieras tuoj išstos. Viskas jau važiuoja. Nėra ko laukti. Man labai svarbu, kaip ir kiekvienam kūrėjui, kad mane matytų, manęs klausytų, skaitytų, mane girdėtų. Kuo daugiau žmonių. Kūryba yra verta tiek, kiek ji yra įdomi ir reikalinga žmonėms. Aš jau džiaugiuosi tai skaičiai, kurie yra, bet esu tikras, kad yra dar užsilikusi krūvelė žmonių, kurie noriu užsiprenumeruoti, bet dar reikalo nesujudino. Judinkit, aš ir toliau kviesiu, hipnotizuosiu, toliau reklamuosiu, dar kurį laiką taip intensyviai ir tada jau ne taip intensyviai, bet lygiai taip pat įkyriai laukiu, nestabdykit. Kaina 3 eurai per mėnesį, 4-5 video po 6-9 minutės. Atiduodu save visą. Taip kad 1, 2, 3, einam į platformą, spaudžiam prenumeruoti ir laukiam kalėdinio videko. Po kalėdinio videko bus dar vienas geras videkas su Anita. Po to dar vienas labai geras videkas su Sieru ir Daiva. Traukinys važiuoja, nestabdom pirmiau.